Vasario 2-3 dienomis Rietavo ir Plungės miestuose bei Plungės rajone Krikščionių partija inicijavo gyventojų pasirašymą dėl ES išmokų padidinimo Lietuvos ūkininkams. Šio renginio iniciatoriai Seimo narys Jonas Ramonas ir Krikščionių partijos Plungės skyriaus pirmininkas Petras Beinoras. Pasak Jono Ramono, lietuviams dabar tenka 3 kartus mažesnė parama nei vidutiniškai skiriama ūkininkaujantiems Europos Sąjungoje. Dėl diskriminacinių ūkininkavimo sąlygų nukenčia ne tik žemdirbiai, bet ir visi šalies gyventojai, kurie brangiau moka už pagrindinius maisto produktus. Lietuva stodami į Europos Sąjungą 2004 metas buvo susiderėjus, kad tik bus perinimas laiko tarp 7 metų. Ir po to, kad pasibaigs naujam finansiniam laikotarpiu 2014-2020 metas, nebebus diskriminacinių sąlygų žemdirbiam, kad išmokos bus vienodas, kaip ir senbuvės. Kai tuo tarpu Europos žemės ūkio komisaras Čiolušas paskelbė, kad Lietuva ir toliau liks pačias mažiausias tiesioginis išmokas naujajam finansiniam laikotarpiu, tuo pasieko Krikščionių partija, nėmės tokios iniciatyvas surinkti žemdirbių parašus, aišku, kuo daugiau ir nuvežti ir parodyti, kad Lietuvos žemdirbė nesutinks su tokiom trupinės nuo Europos stalo ir mes dabar važiuojam ir susitikinėjam su žemdirbės. Aš tikų skanų pririnksam, kokius kelia 10 000 parašų, atiduosam baruosą. Ir tas balsas mūsų kaimo žmonių Lietuvos turėtų būti išgirstas. Jeigu mums pavyks tai pasiekti, Lietuvos žemdirbė turėtų gauti ženklę didesnis išmokas 2014-2020 metas. Tai yra ne tik patim žemdirbiam pagalba, o tame tarpe ir miesto žmonim, nes ko pasieko atsiliep maisto produktų kaino, tie žmonės, kad reikia valgyti ir jeigu mūsų žemdirbė užauginti subėgės konkurencingesnį produkciją pigiau, tai ant stalą vartotoje gaus pigesnius maisto produktus. Priešingu atveju mūsų žemės ūkis yra pasmerktas myriop. Petras Beinoras pripažino, kad nuomonių dėl parašų rinkimo būta įvairių. Šiandien iš patį ryto pradėjom važinėtis po visą Plungės rajoną. Važiavom į Žemaičių kalvariją, į Alsėdžius, į Kulius, ir dabar šitą Plungę esam atvažiavę. Ir iš tikrųjų buvo įdomu pasižiūrėti visą tą nuomonę, kaip žmonės žiūr į ton pasirašymą ir kad padėti ūkininkams ir patiems savims. Iš tikrųjų buvo daug visokių nuomonių, bet kas keiščiausiai, manim patį nustebina, kad žmonės iš tikrųjų sako, jeigu mes nepasirašysim, tai nieks ir nepasikeis. Tai ir tokį pasyvumą, tai galiu pasakyti, gal 10% buvo žmonių, kad tai sako, nieko tu čia nepadarysi, tu čia nieko nepakeisi. Abu iniciatoriai tikisi, kad pavyks sukaupti reikiamą apie 40 000 parašų kiekį. Politikai vilėsi, jog ES būstinės Briuselėje atstovai atsižvelgs į Lietuvos ūkininkų padėtį ir suteiks taip reikalingą paramą. Jonas Ramonas ir Petras Beinoras nuoširdžiai dėkoja visiems žmonėms, kurie nepabijojo šalčių ir atėjo pasirašyti. Taip pat reiškia padėką už žmonių supratingumą, solidarumą bei pagalbą, kuriant geresnį Lietuvos ateitį.